Miške įsiplieskęs gaisras kelia pavojų medynui ir miško gyventojams, o miško savininkui grasina nuostoliais. Atsižvelgiant į tikimybę kilti gaisrui, miškai skirstomi į tris degumo klases. Pirmai aukščiausiai gaisrų degimo klasei priskiriami spygliuočių jaunuolynai augantys sausose augavietėse, spygliuočių medynai augantys sausose augavietėse ir panašūs medynai. Na, tarkim, drėgnesnėse augavietėse augantys spygliuočių medynai arba sausose augavietėse augantys lapuočiai priskiriami žemesniai gaisrų rizikos grupiai. Na ir ten drėgnose augavietėse augantys lapuočiai jau priskiriami žemai gaisrų rizikos grupiai. Miškų priešgaisrinės apsaugos taisyklių paisyti privalo ne tik miškininkai, bet ir miško savininkai, miškų lankytojai bei naudotojai. Visų mūsų atsakomybė ir rūpestis, kad liepsna pasiglemžtų kuo mažiau medynų. Mano 5 hektarai yra atokiau nuo gyvenvietės, atokiau nuo kelių gerų. Tai taip, kad ir gaisrų nebuvo. Nebuvo. Bet aš gyvenu visiškai netoli savo miško, aš dažnai važiuoju, ją jį prižiūriu. Siekiant išvengti miško gaisrų, sumažinti jų keliamą pavojų ir didinti medynų atsparumą gaisrams, Lietuvos miškuose taikoma vientisa valstybinė priešgaisrinių priemonių sistema. Ši sistema apima profilaktinės, stebėjimo ir priešgaisrinės gaisrų gesinimo priemonės. Profilaktinės priemonės galima suskirstyti tokias kaip ir į dvi rūšis. Viena tai yra švietėjiška veikla. Vis tiek žmonėms reikia aiškinti, priminti, šviesti, mokyti, kaip elgtis miške, gaisrams kilti pavojingų laikotarpių, kas galima, kas negalima daryti. Na, kartais reikia ir pritaikyti administracinio poveikio priemonės, baudas. Atvažiuoja žmogus grybauti. Atvažiuoja grybauti, negaila savininkui, kad jis grybauna. Bet jis blogai elgiasi tam miške. Primėto butelių, primėto šūkšlių. Va, ir savininkų reikia tas eiti viską surinkti. Man atrodo, reikėtų visiems žmonėm elgtis pavyzdingai ir tas šūkšlės nesunku susirinkti savo į krepšelį. Kitos profilaktinės priemonės taip pat yra pats miškų sutvarkymas prieš gaisrinių požiūrių. Kad jeigu gaisrui kilti būtų mažiau galimybių arba tam kilusiam gaisrui, kol netvyko ugniagesiai, kad jam būtų padarytos kliūtis jo plitimui. Tai taiko mes įvairių priemonių. Viena iš tokių populiariausių tai yra priešgaisrinių barjerų, mineralizuotų juostų įrengimas. Na, mineralizuota juosta daug kas nežino, kas tai yra. Tai reiškia, kai pašalinama miško paklotė ir atidengiama į mineralinis dirvos sluoksnis, na, populiariai sakykime, smėlis, priesmėlis. Tai va tokios juostos. Jas kombinuojam kartu su lapuočių medžių juostomis. Spygliuočių gali būti medžių juostos, kur pašalinamas trakas, nugenimos apatinės šakos. Priešgaisrinės juostos įrengiamos prie geležinkelių, valstybinės ir vietinės reikšmės kelių, prie kvartalinių linijų, kvartalų viduje prie miško kelių, prie karinių poligonų, stovyklaviečių ar sandėlių. Lapuočių juostos formuojamos 10-50 metrų pločio, jose pašalinamos išvartos, surenkamos šakos. To paties pločio spygliuočių medžių juostos formuojamos iškirtant spygliuočių traką ir pomiškį, bei nugenint šakas iki 1,5 metro aukščio. Vandens paėmimų vietų įrengimas, kad kilus gaisrui, gesinimo automobiliai atvykę ir išnaudoja savo vandenį, galėtų kažkur tai netoliese jo pasisemti. Tai yra labai aktualu įrengti privažiavimo vietas prie natūralių vandens telkinių arba iškasti dirbtinius vandens telkinius, ką mes irgi darome, kad būtų patogu ir greita gaisrų gesinimo automobiliams prisipildyti iš naujo savo cisternas vandeniu. Daugiausia gaisrų miške kyla nuo žmogaus rankos, todėl įsivyravus sausajam metų tarpsniui, nuo pavasario iki lietingo rudens, miško lankytojai turi elgtis itin atsargiai. Laužus galima kūrenti tik specialiuose poilsiaviečių laužavietėse. Draudžiama pamiškėse ir miško pievelėse deginti žolę, šiaudus, medžioti šoviniais užkimštais įsidegančios medžiagos kamščiais, važinėti miškuose nekeliais transporto priemonėmis su vidaus degimo varikliais, miške pildyti automobilių degalų bakus, bei apskritai važiuoti į mišką su techniškai netvarkingomis transporto priemonėmis. Labai išaugus gaisrų grėsmei, žmonėms gali būti uždrausta apskritai lankytis miškuose.
stebėjimas yra labai svarbi sritis, kadangi greitas gaisro aptikimas yra ypač svarbus. Nes jūs įsivaizduojat, kad užgesinti gaisrą pradiniai stadijoje, kol jisai neišsiplėtė, yra, na, sakykime, turint normalią techniką, pakankamai nesudėtinga. Na, o kai miško gaisras įsiplėčia, tai tada yra ypatingai sunku užgesinti miškus. Prieš gaisrinį miškų stebėjimą visą gaisrų sezoną organizuoja ir vykdo valstybinių miškų valdytojai. Ilgus dešimtmečius miškus nuo gaisro sergėdavo nuo aušros iki sutemų prieš gaisriniuose bokštuose sėdintys budėtojai. Tačiau prieš keletą metų daugelyje urėdijų įdiegta automatinė gaisrų aptikimo sistema. Sistema pati aptinka gaisrą ir nurodo jo vietą. Va čia yra esmė, kad budėtojui nereikia visą dieną žiūrėti į monitorių, o jam tik tai reikia reaguoti į sistemos teikiamus aliarmo signalus. Štai kamera fiksuoja dūmus kylančius iš miško, nustatome gaisro vietą, pažymėdami. Ir štai dabar šiame ekrane matome, kad dūmai kyla 619 kartelę. Ir tuomet siunčiam priešgaisrinę komandą, artimiausia. Pas mūsų rėdyje yra trys kameros, viena stovi Švendubrėje, kita Šklėriuose ir viena Druskininkuose. Tos trys kameros reikalingos tam, kad jeigu tarkim kilus gaisrui ir negalima nustatyti tikslios vietos vieną kamerą. Azimo tai žinai, bet nežinai atstumo tikslaus. Tad bandai susirasti tuos pačius dūmus iš kitos kameros. Ir taip gauti sukirtimą ir nustatyti tikslią gaisro vietą. Klevas kviečia klevą trečią. Klevas kviečia klevą antrą. Mes matom dūmus 624 kvartale. Pavažiuokite kitos vietos pažiūrėti. Pirminis, sakykime, toks gesinimas, tai yra miškininkų prievolė nuvykti į gaisrą. Ir tuos priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos ugniagesius mes kviečiame tik tai, nu, išskirtiniais, sakykime, atvejais, kada matome, kad yra pavojus, kad mes to gaisro galim savo pajėgom nesuvaldyti. 5 minutėm pavėlavus galima tikėtis, kad ugnis įsiplės ir gaisro židinys tada didelis bus ir užgesyti bus sunkiau. Tai reikia, kad greitai operatyviai sureaguotum ir greitai nuvyktum. Žmonės eina grybaut neatsakingai, žiūro į mišką ir padega net ir neprivažiuojamose vietose. Nu, stengiamės privažiuot, pjaunam privažiavimą, įsipjaunam medžios kokius kelius, kur reikia. Privažiuojam, mašina gera, privažiavimą pasidarom ir važiuojam. Miško savininkai privalo ne tik prieš gaisrinių taisyklių miške laikytis patys, bet ir atsakingi ir už savo miško svečių ar naudotojų elgesį. Miško valdytojai ir savininkai privalo supažindinti miško naudotojus su mišku prieš gaisrinės apsaugos taisyklėmis ir išaiškinti, kaip elgtis miške kilus gaisrui. Pastebėję gaisrą, miško savininkai turi nedelsdami informuoti prieš gaisrinės gelbėjimo tarnybas, miško valdytojus ir savivaldybę bei pradėti jį gesinti savo jėgomis. Tačiau daugelis savininkų gyvena toli nuo savo miško, todėl apie gaisrą savo miške sužino paskutiniai. Aš gyvenu maždaug 7 km nuo savo miško. Tai iš dalies tai labai geras dalykas, nes kitų savininkų miškas randasi maždaug 100 km ir daugiau nuo miško. Jeigu kyla gaisras, kaip savininkas gali suspėti atvažiuoti? Tai čia jam tiesiog neįmanoma suspėti atvažiuoti. Mišką užgesina priešgaisrinė komanda, o toliau reikia saugot, reikia, kad neatsidegtų, reikia būtinai kažkam tai įpareigot savininkui arba savo pažįstamą žmogų. Arba prašyti girininkijos darbuotojai, sudaryti sutartį, kad jo mišką kažkas tai prižiūrėtų. Ne tik dėl savališkų kirtimų, bet ypač ir nuo gaisrų. Miško valdytojai ir savininkai privalo vykdyti miškotvarkos projekte numatytas miško priešgaisrinės apsaugos priemonės.
Svarbiausia – nesukelti pavojaus savo miškui patiems. Jei norite savo miške atsikvėpti prie rusenančio laužo, tinkamai parinkite vietą laužavietei. Tai turėtų būti aikštelė, esanti ne arčiau kaip per 5 metrus nuo medžių kamienų. Aplink ją turėtų būti 0,5 metro pločio mineralizuota juosta. Siekiant išvengti gaisro pavojaus, kirtavietėse kirtimo atliekas deginti draudžiama.